Labą dienelę visiems susirinkusiems šilutiškiam ir svečiams, sveikinam su miesto švente. Ačiū, kad pasikvietėt, ačiū, kad susirinkot. Visada gegužės mėnesį yra neramu važiuoti, nes turi labai rimtą konkurentą, gerą orą. Tai labai dėkojam. Dabar reikia tik tai, kad kažkaip dėdė lietutis praeitų pro šalį. Ir trumpai pasakysiu, ką jūs čia pamatysite. Iš tikrųjų, tai labai sutampa su poezijos pavasariu, kuris dabar keliauja po Lietuvą. Tai yra tokia mūsų poetinė muzikinė programa su sūnum Jonu. Prieš pusmetį ją sukūrėme. Ir mes su Jonu kartu pirmą sykį, taip sakant, muzikuojam šitą programą. Bet kartu organizuojam vasaros stovyklas vaikams, muzikos, teatro, kino ir Jonas kuria muziką mano filmams. Ir nutarėm pabandyti dviese tokį šiek tiek savo gitaros tabardišką dainavimą, Jonas prijungti prie to elektroniką. Ir susikūrė toksai kaip ir spektaklis apie šiuos laikus neramius, su pamastymais, su liaudies dainom. Taigi, nusiteikit valandą išbūti ir pradedam. Bėga nemunėlis ties nušauta avele. Prie avelės atsiklaupus verkia ponė su skara. Taip lėtai, kaip filme būna, sprogo upėje vanduo ir parpuolus žemėn ponė liepė tuoj visiems sustot, visiems sustot. Pastatė vyrai miestą ties nušautą avelę. Gal žinai, kiek metų guli kaulai Nemuno dugne. Avį prikalė prie sienos, iškapojo jai akis. Trys varnai juodieji broliai susirinko pasvarstyti. Gal žinai, kiek metų glosto avį ponė svetima. Pasiimk mane į dangų, mano kaulai Nemune. Tu miegok, miegok, vaikeli, nepavirtas žvėreliu.
Ponė vedasi avelę, ponė vedasi avelę, jūrės marės dugneliu. Bėga nemunėlis ties nušauta avelė. Gal žinai, kiek metų guli kaulai Nemuno dugne. Kai ėjom kelią Kristijonai, kelionės 5. dieną prakalbo jo prakilnybė balsas. Kenčiu vadinasi myliu ar dar kažką populiaraus vapėjo, bet mes negirdėjom. Ryšys tą dieną nebuvo pats geriausias, bet to ir mes geri nebuvom. Atsidusėjęs vėl bylojo. Jūs turit teisę nebebūti, šnekėti, ką nenorit. Užsivedėme tarsi eržilai, nusiteisėm prigėrę neaukoto vyno išsprogusioj pavasario šventykloje ir išsiliejo upė. Sakytum, užtvanka kaltes veržlioms lytims atleido, dumblais paplūdę, drumzlais tuščiaviduriam kriauklėm raudojom lygi ryto. Jūs tęskit, Kristijonai, tęskit, tačiau be mūsų. Mes irgi skaitėme scenarijų. To jau sesuo neš maistą mums griuvėsiuose įstrigusiems, iš visų pusių apsuptiems. Vilkai jos pėdas uodžia, jau seka iš paskos. Visiems negrįžtantiems nutinka panašiai antrojoj filmo pusėj. Tačiau kelioniai nuoširdžiai svajojos, galbūt scenarijus ne apie mus. Tai ką šnekėti, Kristijonai, jei tokio paprasto ir nepainaus negirdime ir nesuprantam, nei aš, nei tu, nei urzgiantis už sienos. Oi toli, toli, labai toli, 5 rolaliai šienų pjovė, 5 rolaliai šienų pjovė. 5 rolaliai šienų pjovė, 6 sesiulė. Viena tortėlė, 6 sesiulė, viena tortėlė. 6 sesiulė, viena tortėlė, nešė brolaliam, pusrytėlį nešė brolaliam, pusrytėlį. Vienoj rankelai pusrytėlis, antroj rankelai rankšluostėlis,
rankšluostėlis antroj rankelai, rankšluostėlis. O ir sutiko tris ponaičius nelabai puikius, bajoraičius nelabai puikius, bajoraičius. O ir atėmė pusrytėlį, o nuo rankelių rankšluostėlį, o nuo rankelių rankšluostėlį. Oi, broliai, broliai, broliukėliai, smeikit dalgelas, in pievelai, smeikit dalgelas, in pievelai. Smeikit dalgelas, in pievelai, vykit ponaičius, bajoraičius, vykit ponaičius, bajoraičius. Oi, vijo, vijo, ir pavijo kardeliai skirto, ir nukirto kardeliai skirto, ir nukirto. Mindziokit ponai, purvinėlį nemusę siūlės, rankšluostėlį nemusę siūlės, rankšluostėlį. Prie jūros gyveno gentis. Pirmiausiai pasistatydavo miestus ir uostus, tada laivus susimeistraudavo, gimdydavo laivams jūreivius, po to kareivius jūreiviams žudyt atimt jų turtą. Po to motinos apverkdavo ir tuos, ir imdavosi vėl statyti miestus, gimdyti jūreivius ir karius. Taip tvarkėsi tūkstančius šviesmečių, tačiau apniko ilgesys. Epidemija prasidėjo iš lėto. Pradžiai nepastebėdavo net užsikrėtę, tačiau liga plito, nevaldoma lyg maras, neliko nesveikų. Nusikapojo galvas, išsipjaustė širdis, lyg šunys išdvėse susiglaudę, kad kuo arčiau kits kito, susirietęs sielos akligatvius. Kai jų nebeliko, dangum atplaukėme mes, radom puikų kraštą gyventi, nujausdami, kad jis užkeiktas net ir mums. Juokingiausia, kad tai nebuvo juokinga. Baisiausia, nebuvo netgi baisu. Svarbu negalvoti, kas bus, kai nuskrisi bedugnė svaigi. Vaikai žaidžia smėlį, aklinai užpustyti kaimai, beržai,
po šaknėm knarkia milžinas, vilkai nugraužia jam kojas. Skrisk medžių viršūnėmis, šiurenk savo smėlį, iš mano akių į savasis, tik nesustok. Skrisk medžių viršūnėmis, šiurenk savo smėlį, iš mano akių į savasis, tik nesustok. Šią naktį nugaišo milžinas, nesuprastas pavirto į smėlį, neatpažintas sudulėjo. Vidurnaktį kaukė vilkai, pažadino kopose vėją, vėjas pažadino paukštį. Skrisk medžių viršūnėmis, šiurenk savo smėlį, iš savo akių į manasis, tik nesustok. Skrisk medžių viršūnėmis, šiurenk savo smėlį, iš savo akių į manasis, tik nesustok. Kasryt tie patys beržai, surakinti pečiais išnarintais, ir smėlis minkštai atsidusęs. Tiesiantis patalą tau, nusklendusiam kopų papėdėm, nukritusiam slėnyje pokaičių. Medžių viršūnėmis, šiurenk savo smėlį, iš mano akių į savasis, tik nesustok. Skrisk medžių viršūnėmis, šiurenk savo smėlį, iš mano akių į savasis, tik nesustok. Prieš pabaigą liks spalvos dvi, juoda balta, abi spindės vienodu aklumu. Nebežinosi net kurią paveikslo drobin susisukti. Tamsa, alsuojanti aistrom ir nugyventi galę teikianti supykti negyvai, paskui atleisti, nuteisti ir atiteisti. Ir pasijust pažemintos genties dalim, kurią tiek amžių nuolatos kryžiavo, jie nieko kitko nebemoka. Užtat tai darė, daro ir darys, nebent pirmi nusikryžiuotume, bematant prasikeiktume tada ir jiems, kas šimtmetį ar du atplaukiantiems iš užjūrių,
banguotų jiedgalių užnuodytų strėlių miškais, mėnulio kalavijų luotais nebūtų jau ką veikti su mumis. Bet lygiai taip regėsis ir šviesa. Už lango stirna, link mūsų sustirnėkais palei pusnyną strapaliojanti, migla pasiglemžianti mus trobas medžius, o kur dar sniegas, migdantis ir balkšvas, ir saulė švitinantis skriaudėjus lygiai kaip ir nuskriaustus, atgimstančius kapoti galvas dilgėlėms, ratu, ratu, ratu. Ir vėl naivius, be galo tikinčius, kad tai geriausias iš pasaulių, kurį privalom žaisti iki galo, kol pasipils lietus į smėlio dėžę. Ateis mama, pakvies namo. Palaukiai, pamiškiai, kareivėlis gulai, gale jo kojelių, bėra žirgelis stoviai. Ir atlėgia giula, ir nutūpė šalalin, oi tu giula mano, raibos plunksnelės tavo. Oi giula mano, raibos plunksnelės tavo, tu nulėgia giula, jin man tėvų motina. Tu nulėgia giula, jin man tėvų motina. Nesakyk giula, kad nušovė čia mane. Nesakyk giula, kad nušovė čia mane. Pasakyk giula, apvesdino čia mane. Pasakyk giula, apvesdino čia mane, o ir apvesdino mane, laibą jie tužė rankoj. Palaukiai, pamiškiai, kareivėlis gulai, gale jo kojelių, bėra žirgelis stovi. Pievoje lėktuvas, sparnas koja atsuktuvas, pilnos balos geležų, Dieve, Dieve, kaip gražu.
gražios pievos kvepia ievos, pasipuošęs eina Dievas. Dievas guli, šypsos mato, kišo snapas automato. Išprotėjęs, laukia Dievo fariziejus. Guli Dievas sau ramus, stribas auna jam batus. Dievo siela danguje, o manoji vis-darinė. Angelėliams filmą rodo, vabalai suvalgo žmogų. Dievas šypsosi ūsą, Dievui gaila stribo blusų. Tupi pievoje lėktuvas, sparnas koja atsuktuvas. Pilnos balos geležų. Dieve, Dieve, kaip gražu. Pilnos balos geležų. Dieve, Dieve, kaip gražu. Jokia aš partizanė, galbūt net priešingai žolynė, šunims žiūrėti į akis baidaus. Jau nekalbu apie girtų muštynės, o ypač šaudimus ir tardymus, tad stengiuos kuo tikiau. Miškais, palaukėmis bastaus, tik temstant sugristu, tik giriose dabar pasikranksėt gali su varnom, ciksėt su zylėm, pastūgau debesim žolynę. Kad kuo toliau nuo šito karo, nuo okupacijos 3 per 4 metus. Pradžiai ruseliai, vokiečiai, vėl rusai. Net gūžta iš eglišakių susisukau lazdynos papelky. Stribai čia neužklysta, nebent koks stirninas, nukaršęs briedis. Prisijaukinus lapę kaulų atnešu, girdi žolynę, su mėsgaliais apvirus. Gal serga perkarus, tačiau manęs nesibaido, paklaikus nabagėlį, svajojanti pabėgti nuo priraišumo pažeminančio mus abi. Kai tik šis karas nusibaigs, kai tik. Tačiau sapnai pasiveja ir čia. Rausvai nuspalvintoje ūloj, paskui išniekinti, net išrengti ir suguldyti kits ant kito ant grindinio merkinėje prie cerkvės. Privalote išvokti jų kūnus, palaidoti kaip žmonės. Su ratais vežkit. Vidunaktis, sargybinis nušlitiniavo pasišildyti, tuoj čiupome už kojų žolinėlį ir už galvos ir ratuosna. Įsimetėme du, daugiau netilpo. Nusitempėm į kapines ir paskubom į žemę pačiam paviršiui giliau neįkasi. Sugrįžome stribų milicininkų pilną, neprieisi, apsimetėm, kad paspoksot, tie tuoj. Ką, nepažįstat stervos? Ne, tik pirmą kartą matom. Tik batų 2 poras už eglės radom ir partizano švarką, palaidosim bent tiek. Negrabų plaustą sumeistravom, sudėjom žolinėlį, viską. Žvakelę uždegtą, taip ir paleidom.